Panevėžio kraštotyros muziejus panevėžiečius ir miesto svečius kviečia į miestą pažvelgti pro istorijos prizmę. Trijose miesto vietose įrengti specialūs stendai, tiesiog gatvėje supažindinanti su vertinga informacija, kurią paprastai galima rasti tik muziejuje. Tai yra Panevėžio miesto gatvių žymių žmonių įvykių istorija, kurią žmonės praeiviai gali tiesiog matyti gatvėse. Nereikia užeiti specialiai į muziejų, ypač yra žmonių, kurie negali to padaryti dėl įvairiausių priežasčių. Tai yra pirmoji tokio pobūdžio paroda. Man atrodo, kad kiekvienas žmogus turėtų žinoti apie miestą, kaimą, jo istoriją, kuriame jis gyvena. Nes, nu, vėlgi, tai yra, sakau, filosofiniai klausimai, kas yra žmogus. Šiuo atveju mes vasario 16 gatvės stende yra keli esminiai momentai. Kaip ir galbūt kitose stenduose, yra sena fotografija, kuri atspindi kelias epochas. Tai yra carinės Rusijos laikotarpis, 19 amžiaus pabaiga, 20 amžiaus pradžia iki Pirmojo pasaulinio karo, kada miestas pradėjo augti pramonė, kada pradėjo rastis daugiau mūrinių pastatų. Yra antras laikotarpis, tai yra po nepriklausomybės kovų Lietuvos Respublikos laikotarpis, dar vadinamas tarpukariu. Ir yra karo laikas, sovietinė okupacija. Tai vat, ir čia yra gan nemažai nuotraukų, vat, būtent kurie atspindi vat, tas tris epokus. Aišku, tai apie sovietmetį galbūt mažiau, kadangi daugelis mūsų tėvų dar, galbūt ir mes vaikystėje kažką atsimenam, bet vat, tai yra du fundamentai. Tarpukaris, kada jaunos valstybės kėlimasis, ir carinė Rusija, kada tiesiog tas miestas pradėjo sparčiau vystytis. Anot muziejininko, stenduose dėl riboto formato informacija pateikta itin glaustai ir koncentruotai. Specialūs stacionarų stendai šiuo metu gyventojus apie Panevėžio miestą tam tikrų laikotarpį informuoja trijose miesto vietose. Planuojama, kad ateityje kiekvienam prieinamos istorinės informacijos Panevėžyje bus pateikiama ir daugiau. Šiuo metu yra trys stendai. Yra prie pagrindinio kraštotyros muziejaus pastato, vat, kur mes dabar stovime, Kranto gatvėje prie seniausio miesto pastato, Kranto 21, ir prie Šventos Trejybės bažnyčios. Ten yra stendas, taip pat nuo Vilniaus gatvės pusės. Bet čia yra tik tai toks pirmas etapas projekto, nes vėlgi tų gatvių, jų yra daug. Ir tikrai mes galvojame tęsti šitą projektą ir šiais metais manome, jeigu viskas pasiseks, įgyvendinti antrąjį etapą, kurio metu atsirastų stendai Respublikos gatvėje ir Laisvės aikštėje. Beje, Respublikos gatvėje ir Laisvės aikštėje galvojame po du stendus, kadangi tai galbūt didesnės erdvės ir jose, tose erdvėse labai, labai daug yra objektų ir labai daug, dar daugiau tų istorijų. Anot Donato Juzieno, Panevėžyje tokie informaciniai stendai kol kas naujiena. Tačiau gyventojų susidomėjimas akivaizdus. Planuojama, kad informaciniai stendai mieste bus keletą metų. Jei bus patvirtintas projektas, dar daugiau su miesto istorija supažindinančių stendų, Panevėžyje bus pastatyta dar šiemet.